Tai kas yra? Liko tik. Ai, tik tu. Klausai, turi vėl degini tuos? Kad būtų ugnė. Liko tik. Dėl eglutės nebus. Nes jie išsiskleidžia. O ką tu ten vakarį? Įkišau visą pagalį. Naglis pagalių ieško. Reikia dar dešelį. Dar pagalių reikia. Bet gerai tau iš toli ten, tai gerai tau ten. Nu, aš tai arčiau biškį, tai man arčiau biškį irgi gerai. Seni, bet kaip pasmeik? Tai ten, to jau... Aš tai nežinau, nesuvalgyti. Pamėtė dešrelę kažkas. Tai mano pausas numetė. Arnas!